Gavome 30 puikų aksesuarą, originalus bakelis benzo. Ant zapaso, jeigu važiuoju, pist ir benzas pasibaigė, atsitraukia bakelį į dasipilį ir važiuoju iki kolonėlis. Na, aišku, čia jokių reikalingumų nėra tokio daiktų turėti, bet pasitaikė galimybė. Tai kodėlgi ne, reiks perdažyti gražiai. Pasiėmėm diržus priekinius, radau dar pasirodo turiu, nes galvoju, kad jau visus prapysęs būsiu. Bet neradau galinių, tai galinius nusipirkom diržus. Čia tokios apdailos dar į palangę, kur susideda, irgi neturėjo varščiukai. Shadow line, tie kampukai visokie čia. Irgi išsimėtęs aš viską. Tada dar nusipirkom šičia, vat, užsideda, kur galiniai sėdynė dar tokia, vat. Nu, toks, vat, pantaloniukas. Garso izoliacija. Ir dar viena čia tokia guma į duris, kuri pas mane jau yra į dvi dalis. Perplyšus. Toliau čia šiaip tiesiog, nu, pažiūrėjom, ko čia dar mums reikės iš to savo sąrašo. Pasiėmėm naujas tokias, vat, išmetimo čia laikikliai. Tada dar pasiėmėm šponkučių čia tokios irgi ten reikės, nes pas mane daug sulūžę. Ir dar originalus Helos numerio apšvietimo lempučių. Tai vat, pasirūpinom reikaliukų. Labai gerai. Kadangi orai atvėsos, tai iš tą gumą reiks vežtis į prienų savaitgalį išsiplauti ir šiaip visą kitą, ką reiks plauti, reiks vežtis savaitgalį namo arba į butą į vonę merksim. Prisipirkom šmoto visoko, čia tas bliūdas, izolkį, kniedys, shadow line, reiks kniedys, kaip perdažys mariukas ir garso izoliaciją į duris šitą dėsim. Kankinam jis biškį čia su tokia gumelė viena. Čia žodžiu, jis taip įsistato tokia visa vientisa, mėjau, eina čia va tam kantė. Ir čia paskui stiklas toje gumoje slankioje, tai va, čia žiūrėjau to gumą, jinai su tokiu atpūkeliu yra. Nu, čia viskas kaip ir būtų tvarkoje, bet jinai jau mačius gyvenimo, taip sakant, ir kaip mato, čia va, yra sutrūkę. Nu, sutrūkę, tai sutrūkę, ką darysi, čia nieko baisaus, šiek tiek, ne, iš tikrųjų, nu, čia dar nieko. Bet jinai guma, taip sakant, turi tokią savybę trauktis po biškį kažkaip, tai kažkodėl, tai nuo kaitros, nuo saulės, nežinau. Nu, žodžiu. Tai esmė, kad nesistraukus biškį, tai čia dabar knisom jį skaitinom ant pečiuko, kur žiūriu, baigė užgestisi. Smagiai įtempę laikėm, turėjau biškį pasitempt ir dabar bandysim dėt, nes pirmai čia žodžiu įstatai čia galą ir tada jeigu varai iš čia, tai gaunasi, kad nu, toksai pakrypęs ir tempė, neįsistato normaliai, nes tie va du kampai kritiniai yra, tokie, kur jau nu, ilgis turi būti nuo šitos vietos iki šitos tikslus. Tai pasikrojom dar dalių iš mariuko nudažį, shadow line mūsų, tiksliau perdažį, 30, 28 drelis likusios dvi. Ir bandom gabentis kažkaip tais į garažą, sėkmingai tikiuosi. Pasakysiu tokį tipsą, kaip pavyzdžiui, čia yra moldingo laikikliai, tokie fiksatoriai, jie čia su kaiščiuku užsifiksuoja, taip sakant, užsitvirtina į, nu, kaiščiukas išskečia čia tos galiukus. Ir laikus jisai normaliai. Vienu žodžiu, tai kame problema, tai kad tu prasme, jeigu tu nori jį išimt, nesulaužęs, tai reikia išstumt šitą centrą. Ir tada jis išsitraukia normaliai, nelūžta kojelis, ar ten šiaip nesusilaužo visas tas laikiklis. Čia kaip matot, yra sulūžę, nes, nu žodžiu, nežinau, čia aš neatsimenu tos istorijos, kaip čia išėmiau, ar čia kaip ne aš išėmiau, gal nežinau. Tai vat būna, kad įvedu tiesiog įstumi kiauraitų jį ir tada išsėjimą. Arba būna kartais, kad labai arti čia padaryta, va, būtent ant tų kampinių kokių, vat, ant E28 būtent tai buvo. Tai jie labai arti, ta prasme, tas kitas galas ten nugara ir neina išstumt kiauraitų. Tai ką lieka, tik tai tada sulaužė šitą fiksatorių. Kokį būdą sugalvojau išsaugot, tai va čia ant šito būtent dariau. Nu ir ant 28 buvo daręs irgi tiesiog įgrėžį skylutę, tą va centriuką būtent, tada samariezau biškį įsukite, porą milimetrų gal labai nedaug, tik pradžia, ir tada su reblėjim ištraukia, gaunas ištraukia, išsitraukia tas centriukas į lauką ir išsėjama paskui tą centrą, gali taip pat įkišti ten, nes nieks nesusigadina, ir taip mes išsaugom šitą fiksatorių, kurių kartais užknisą gaut sunku. Nu, aišku, šiuo atveju krastui tiesiog užsisakai ten, jis gal nelabai brangiai kainuoja. Bet kokiu atveju, man trūksta biškį šitų dabar poros, tų netrūksta kitų, tai žodžiu. Gal kam nors bus pravartu, kaip padaryti iš vairuotojų arba iš keleivių pusės spinelės į kitos pusės, nes skiri, nu, šiaip jau kaip ir va nesiskirtų niekas, bet va čia yra, to prasme, tokie vat
kaip čia pasakyti, nu, tokio va žodžio išliejimai, čia va yra plačiau toks išplatėję, o čia va siauriau. Ir gaunasi, kad tu juos negali taip atvirkščiai įdėti, nes ta prasme, vienoj pusėje taip įsideda, o kitoj pusėje taip įsideda ir gaunasi čia viršui išplatėjimas, o čia apačioj išplatėjimas, nu žodžiu, o čia yra svarbu, kitaip neįsidės, tai vat reikia, kad atsidurtų apačioj, tai taip sakant, pati spinelė šitai persisuktų, o šitas napukas liktų, nu, ta prasme, ten žiūrėtų. Tai vat mes dabar perdarėm, tai čia paprasčiausiai reikia šitą kaiščiuką ištraukti, tada šitas nusiema ir persisuka, žodžiu. Kartu su spiroklyte čia tokia, kad atšoktų, jinai irgi turi persisukti kitą pusę ir čia aš jau ją perdėjau, viskas persidėjo, žodžiu, viskas čia paprasta, tik tai, kad reikia šitą įstumti iki galo dabar kaiščiuką, kas čia smulkmena yra, bet esmė, kad va tai va, ir žodžiu, jo. Nes kita spinelė, kur buvo vairuotojo pusėje, tai jinai čia tokia yra išdarkyta, tai reiks pasimti kitą ir įsidėti tik dėl vaizdo greičiausiai, nes ten, žodžiu, tą raktelį ten nepadarysi, kad tiktų ir šiaip čia jinai sugedus yra, čia šis gal netokia, nežinau. Tai vienu žodžiu, jo, šitą dėsim vairuotojo pusę, jeigu reiktų kada atrakint, kad būtų patogiau, o keleivio pusėje bus tokia belė.